Turime užduotį. Matysite. Bus stambus krovinys ir turėsime prigauti narkobarono. Tai pirmoji nuotrauka, kaip matote, yra ne kas kitas kaip narkobaronas. Gerai, tada, žodžiu, visi judam į savo transporto priemonę. Sėkmės visiems. Dėmesio visiems. Krovinys pajudėjo iš dokų į pajūrį. Gerai, šturmuojam visi dabar pat, šturmuojam staigiai. Dabar pat juos visus šturmuojat, apšaudot, jeigu ginasi, jeigu pasiduoda, tai pasiduoda, supratot? Sakau, kur jau bus bomba. Pasiduoda staigiai. Ant žemės, kuli. Dėmesio, Los Andes policija. Lip, greičiau. Žiuojam, sek. Gerai, sek jį. Tai laba diena, pareigūnai, tikriausiai žinote visi, ko čia mes visi susirinkom, tiesa? Ar žinote, kodėl? Taip, tamsta. Žinom. Taip, tamsta. Turime užduotį. Bus stambus krovinys ir turėsime prigauti narkobarono. Tai mano padėjėjas Darius dabar papasakos jums daugiau informacijos. Todėl klausom įdėmiai Darius. Planu pasaką. Į vyrai susirinkame. Ką tik gavome informaciją iš slaptą agento, jog vyksta stambi narkotikų kontrabanda. Šiuo metu mes dabar stebime automobilį ir sekame, tai duosim žinių, kaip pradėsime sekti juos. Aha, tai žodžiu, turime dabar kol kas slaptą agentą viduje infiltruoti, kaip supratote, teisingai. Ir dar jau mažiau rūkykite žolytės, gerai? Svarbiau užduotis, skristi su manim, žodžiu, tikriausiai. O tai pons, man nėra patie laiką. Pone Kvizai, turite... Tampin. Tai jau čia tikrai per štokią užduotį visi mes galim grįžti gyvi. Pone Kvizai, ką papasakot jūs? Na tai kam? Galite. Tai bus trys būriai iš viso, pilotas, skraidysite aplink baronų pakrovimo vietą. Savatrį mes lauksime prieplaukoje, kur narkotikai bus perkelti į laivą ir mes tuo metu šturmuosim, o jūs, Darius ir Ratmiro, jūs seksite nežymėtoje policijos mašinoje visą veiksmą nuo žemės. Ir mus skraidins būtent va, šitas pilotas, tai pilotas prisistatyk? Vidas. Pilotas Vidas. Gerai, Gvidai, dabar žodžiu, Svatai, jūsų užduotis kokia, žinot? Taip, tamsta. Taip. Svatai, žinot kokia jūsų užduotis? Jūsų užduotis bus stebėti žemę ir laukti mūsų nurodymų. Jūs turėsite laukti, kada reikia šturmuoti tam tikrą vietą. Jūs važiuosite į tas vietas, kur mes maždaug pasakysim. Turėsit laikytis atstumą, jeigu matysite įtarimą, supratat? Tai todėl negalėsite šturmuoti, jeigu nebus duotas leidimas. Čia labai aišku, manau, kaip diena, teisingai? Tai va, dabar atkreipkit dėmesį, parodysiu jums nuotraukas, keletą nuotraukyčių, kad būtų viskas kaip diena aišku. Tai va, čia pirmoji nuotrauka, kaip matote, yra ne kas kitas kaip narkobaronas. Jį vadina Vovka, kartais Vovka, pravardė vardą Sergej, supratėt? Tai va, Vovka Aleksandrovič, rusų kilmės, tikrai imigrantas, kaip supratote, ir tikrai nelegalus. Todėl gali būti, kad padirbti dokumentai vis netikėkite nei vienu šio žmogaus žodžiu, jeigu jį pagausite. Tai va, matote šiame tokia, jie praeitą savaitę gabeno narkotinės medžiagas, labai dideli kroviniai, kaip matote. Ir iš šitos vietos jie važiuos. Jau visą informaciją nuo iki Z viską turime, todėl mums su sraigtasparniu reikės važiuoti būtent, nusišnekėjau, ne važiuoti, o skristi į tą vietą. Todėl tu supranti savo maršruto kelią, teisingai? Ar taip, supratai maršruto kelią savo? Gerai, viskas aišku tada. Ar supratot viską? Taip. Gerai tada.
visi savo transporto priemonės, mes į sritasparnį, jums toliau duos komandas ant žemės ponas Kvizas, jūs jo turėsite klausyti ir susikalbėsim visi per raciją, supratat, naudojat raciją ekstra atveju, nešnekat nesąmonių ir tik tai vadams leidus pasakot kažką labai svarbaus, tai va. Gerai tada, žodžiu, visi judam į savo transporto priemonę. Sėkmės visiems. Ir beje, pasiruošit visi ginklus, patikrinat ar turit amuniciją, viską. Gerai, tada mes einam ant stogo. Svatai einat su manimi. Ant stogo paruoštas yra sritasparnis. Svatai. Svatai einat su poniu Kvizu. Alo. Dairis irgi eina su manim. Dairis eina su manim, ja? Tu girdėsi, tu tėvai, tu nerūkėk tiek daug. Kiek kartų reikės tavęs prašyti, kad tu nerūkyti tokio, supranti. Stambia masto per radžią, žinok. Man reikia kažkaip, bent jau negrįžt, žinai, tarnybai. Nu, man tai baisu iš tikrųjų, žinoj, kai tu tiek daug pradėjai rūkyti. Man tai, žinok, baisu, kai tos tokios mafijozės į mūsų miestą suvažiavo. Negerai. Nu, ponas, ar žinai, kur skristi maršrutą? Laikykis atstumą, atsargiai tik tai laidai visi. Aukščiau skrisk, aukščiau. Negalima taip žemai dabar skristi. Gal pripratęs, kad turime svatos tik stebėti maršrutą. Gerai. Tai va, žodžiu, kol kas prislaikyk atstumą, greitį gali šiek tiek sumažinti. Aukštį turime išlaikyti, kad mūsų nepastebėtų. Mes negalima skristi per žemai, supratai? Per žemai negalim skristi. Gerai, visiems ekipažams mes jau esame įpusėję prie tos vietos. Iš aukštai labai stebėsime, kas tenais vyksta ir duosime jums žinoti. Todėl būkite pasiruošę, kai pajudės krovinys, mes duosime komandą. Komandos pavadinimas bus Zylė pajudėjo, supratom? Gerai, šaunuoliai. Gerai, tai kol kas mes esame jau prie pat tos vietos, ane? Kažkas čia matosi? Taip. Arčiau priskris. Matai, tenais dokus yra dešiniau pusės. Dešiniau, ne čia, ne. Va čia va, skris tiesiai ir aukščiau, kilka aukščiau. Nes mus iš tokio atstumo tikrai pamatys. Ir maždaug būk už kalnų. Aš matau automobilį. Žiūrėk, krovinys važiuoja, matai? Krovinys važiuoja, sek jį. Ir aš aukščiau kilka. Dėmesį visiems, Zylė pajudėjo iš dokų į pajūrį. Todėl mes dabar stebime ir pasakysime jo lokaciją, neužilgą. Komisaro padėjęs Darius pasakys maršrutą jums. Gerai, sek dabar, svarbiausia, kad jis neįtartų. Gerai, tai žiūrėk, prisilaikyk atstumą. Kad tikrai nebūtų įtartinas apie tai. Nes tokį atstumą išlaikyti, žinais, ją tikrai gali įtarti. Kilk aukščiau tik tai kilk, kad nepastebėtų mūsų. Gerai. Ar mes matom ką nors? Gerai, jie važiuoja toliau, o ne? Aha, matai, važiuoja, gerai. Gerai, šaunu. Matome viską. Įtariamieji važiuoja dabar žvirkeliu ir tuoj jau bus Los Santos miesto pagrindinėse gatvėse. Jie važiuoja link Nikola Veniu. Ar matome, kuris nuvažiavo? Aš pamečiau. Ai va, matau toliau, gerai. Gerai, matau, kai važiuoja, sek toliau. Čia, kaip skubasi, gal šarvuotas gal ne? Pareigūnas, taip, šarvuotas matosi. Tu irgi neatsilik. Pareigūnas dariau per raciją, perduokite visiems, su kuria kryptimi jie dabar važiuoja, supratai? Na, žiūrėk, gana greit važiuoja, matosi tikrai skuba kažkur.
tikiuosi, mūsų nepastebėjo. Gerai. Tai jie dabar pravažiavo greitkeliu, jie dabar važiuoja greitkeliu. Jie važiuoja dabar link pietų pusės. El Rancho Belvardo gatvė pagrindinė važiuoja. Kur jie nuvažiavo, aš nematau. Jie po tiltu. Po tiltu kažkur pasislėpė. Jie po tiltu? Aha, ai va, matau. A, važiuoja, važiuoja, kairiai pusiai, va. Tai gerai sek, gerai, ne, tik nepamės, nusukai kairę pusę. Čia, o, bandom manevruoti, gal kad neįtartume nieko. Aha. Pareigūnas Dariau, tu duok nurodymus, kurie važiuoja, gerai? Nes aš negaliu stebėti dviejų dalykų, tu žemėlapį žiūrėk. Gerai, tu žemėlapį pastoji operaciją, pasakyk, kurie nusuk. Gerai, jie jau... Jie pasuko ant greitkelio, važiuoja link. Dokų. Pietų pusės. Autostrada. Popular Street gatvė pagrindinė, jie važiuoja dabar čia gatvė. Neužilgo bus dokose, todėl visi važiuokite link dokų. Galite svatai važiuoti link dokų. Dar apie kapui. Suprastu. Gerai, kilk aukščiau, tu per artėsi. Jie tikrai pastebės. Nusuko link dokų, dėmesio, nusuko link dokų. Važiuoja Chum Street gatve. Aha, vis dar toj pačioj vietoj. Apsisuko. Kas vyksta? Ar jie apsisuko? Manevruoja, ne? Bando padaryti, kad mes jas pamestume. Tikriausiai jie žino, kad mes gal susiskraidame. Tikėkime, jie nieko nežino. Ratmiu, daug man minutėlį, aš skambinu savo žmonai, pasakys, kad aš ją myliu. Ne laikas dabar žmonai skambinti, kas yra, kurie čia, kurie dingo, aš nematau jų. Aš nematau jų, kurie dingo. Ar kas tos, matote juos? Matai? Jie geležinkelį pravažiavo. Ai va, matau. Dėmesio visiems ekipažams, jie dabar nuvažiavo ką tik Buchaner Way gatve ir nusuko link dokų. Dabar jie tuoj bus dokose. Kol kas nepulkite, komandos neduodamas, kad pulti. Kilk aukščiau kilk, tai per artėsi. Ir skrisk nuo tos vietos, kur yra tie daugiabučiai, mum palei dešinę pusę. Jie yra dokose, dėmesio, matau juos, jie yra dokose. Traukis toliau, jie pamatys. Gerai, dėmesio, matau įtariamuosius. Įtariamieji susitiko su kažkokia kita grupuotė. Ir tenais vyksta sandėris tikriausiai. Ten vyksta sandėris, garantuotai. Skris kažkiau, per toliai esi. Gerai, šaunuoliai, gerai. Tai laukite komandos. Vyksta kažkoks manevravimas. Kažkas dabar darosi. Matosi trys transporto priemonės ir laivas. Didžiulis laivas, krovininis, dvi juodas mašinas, markės neįžiūriu, ir ta pati transporto priemonė, su kuria vežė krovinį. Gerai, skris karčiau. Dabar, žinai, kaip skris? Žemiau skris, palipat vandenį, bet atgal skris, kad jie nematytų mūsų. Atgal, taip. Skrisime palei vandenį, iškart po to išlysime ir darysime šturmą. Vieni iš vienos pusės, kiti iš kitos. Aha, gerai, čia nais. Mes skrisime palei vandenį ir po to pasiruošime daryti šturmą. Šturmą darysime lygiai to pačiu metu kaip jūs, supratot? Jūs laikykite atstumą, išlipsite iš automobilio svatų ir pradėsite rėkti, kad pasiduotų. Gerai, čia skrisk dabar palei dešinę pusę ir skrisk palei uosto kraštus, supratai? Čia palei pat žemę, kad jie mūsų nepamatytų. Mes iškart skrisim, busim prie pat. Žiūrėk, kad nesimatytų, nes čia matysis. Negerai. Skrisk palei pat kraštą, pastatą, teisingai. Gerai, va čia va, šaunuolis. Gerai, kad išlaikėjai tikrai matosi viską ant 10 balų. Gerai, mes pasiruošę šturmai, o jūs? Pasiruošę. Gerai, kai duosi komandą, šturmuosim, supratot?
ir iš karto reiksit, kad šturmas prasidėtų, tiek mestų visus ginklus ant žemės. Jeigu šaudys, atsišaudo. Bet stengitės nenužudyti jų. Ir nenužudykit narko baroną. Jeigu bandys bėgti, sekit ir duokit nurodymus, kur bėga. Gerai, viskas. Skrendam tada, gali skristi. Atsargiai tik tai, nesitrank. Tik atsargiai nesitrank. Dariau, kaip tu, nebijai? Nežinok, man baisu. Man tai iš tikro baisu, aš gerai pašnekiau su žmona. Kur tu skrendi? Jau viskas, prasme, mes jau pasiruošėm. Gerai, viskas, skrisk ir žemiau būk. Jau viskas, mes lysim. Pasakysiu, kada lenda. Ir atsargiai neužkliūk už šitų linų, panašiai. Gerai, viskas, skrisk į priekį. Gerai, šturmuojam visi, dabar pat šturmuojam staigiai. Dabar pat juos visus šturmuojat, apšaudot, jeigu ginasi. Jeigu pasiduoda, tai pasiduoda, supratat? Kur policija? Greičiau policija čia turi būti, atsargiai visi. Apšaudo. Rankas į viršų, ant žemės. Ant padangą prašovę. Rankas į viršų, ant žemės, pasiduoda dabar pat. Sakau, dujas ant žemės. Pasiduoda staigiai. Ant žemės, kuliu. Turim sulčių. Gerai. Vienas važiuoja abatorių. Laubėtės ant žemės dabar pat. Mašiną atsitraukit, stovkit tame prie namelio, greičiau. Pasiduoda dabar pat, stovkit prie namelio visi nuo mašinų, greičiau. Eina čia, staigiai. O tu kai dešinė. Einat greitai tik tai. Einat greit. Komisaras, atsišaut. Važiuoja Chum Street. Komisaras. Eina dar vienas čia. Važiuojat? Taip, įdėmiai. Važiuoji. Kaip aš važiuoju, vėjuosi, bet man... Su kairę į... Pareigūnas gerai. Dėmesį streetasparnio pilotė, ar tu vis dar matai, kur važiuoja bėglys su transporto priemonė? Kokias markės mašinė taip, ten buvo BMW, taip juoda. Du juodi BMW. Du juodi, ne vienas? Ai, ne vienas, atsiprašau. Vienas, gerai, supratau. Vienas juodas BMW, kurio kryptin važiuoja? Pietų, or Headwell... Arti, or Headwell Ave. Okei, šitą vietą, ar kas nors žinote, dar visiems policijos ekipažams pasiemate transporto priemonės ir turite... Važiuoja geležinkelio bėgis. BMW. Geležinkelio bėgis, atsargiai. Gerai, tada prilaikyk atstumą, stebėk juos ir nepamesk. Taip, tams. Gerai, kur mums reikia važiuoti, ar žinai? Ar žinai, kur reikia važiuoti, nes aš nieko nesuprantu. Jeigu pietų, tai varam tenai. Jie kažkur ta kryptim turėjo nuvažiuoti. Kažkur tenai, dabar ja, gerai. Jie sustojo patiltų. Po dešinėje ten turėtų. Pradėlą. Gerai, žodžiu, kažkaip ką? Susiorientuosim. Važiuoja El Rancho Boulevard North. O, supratau. Visiems ekipažams prisijungite prie gaudinių, pasiema transporto priemonės policijos ir prisijungite. Privalote būti su lemenėm LSPD ginklais. Važiuoja Myron Park Boulevard West. Gerai, stebėk toliau, nebandai pamesti. Gerai, kur yra mūsų... Suko į Elkin Ave. Gerai, bandame tenais atvažiuoti kuo greičiau. A čia dar toli? Jo, nelabai suprantu. Suko į kairę... Aš galvojau, žinai, kad bus Hopkin, sudėtinga pagauti. Hopkin Ave. Tu pasižiūrėjai, suko į Norway. Tai kad aš nematau iš vis kur tas mūsų sritaspinis. Hopkin Ave'as. Glory Way. Nuvažiavo ir dabar yra po tiltu. Čia, žiūrėk, čia paties miesto yra viršus, kairė ar dešinė pusė. Kur? Kurė vieta? Laukite. Dešinė. Dešinė, tai mes čia kažkur toj vietoj turėtume būti. Sustojo kažkokiame angare. Išvažiavo. Du bumba. Du jodį bumba. Nuvažiavo vandens kanalais.
du juodai BMW nuvažiavo, vandens kanalas. Ai, čia ta vieta gal iš tikriausiai iš kur atvažiavo, atsimeni? Gali būt. Kur nuvažiavo vandens kanalais, du juodai BMW. Supratau. Gerai, bandom pasivyti tą vietą. Ar kas nors prisigyti prie gaudinių? Atsiliepkite kitai ekipažą. Jie nuvažiavo į tunelį, nebematome jų. Ekipažas sekantis, kuris tenais jūs prie Bridge Street. Autoservise. Turėsiu. Ir dabar aš tą žinau, tą garažą. Vespučių bulvaras jau? Toks garažinis servis. Juodas BMW važiuoja geležinkelio bėgiais. Geležinkelio bėgiais važiuoja. Sakau jį. Čia mes jau prie pat esam jau. Jau girdžiu situaciją, girdė? Į kurią pusę? Į Norv. Aha. Gerai. Įvažiavo į tunelį. Gerai, važiuojame. Ne, ne į tunelį, o į kanalus. Į tunelį važiavo. Kanalais. Į kanalus? O, lėnės. Čia kariai pusė kažkur, ne kanalus važinėjai. Jo, tam kažkur. Jis yra prie tunelio, to pačio, kur anksčiau buvote. Nubėgo. O, ne. Atsišaudo. Atsišaudo prie tunelio. Važiuokite prie tunelio. Va, tiesiai važiuok, čia. Tiesiai važiuok, gerai. Atsargiai. Gerai. Keturi žmonės arba trys. Važiuok, tiesiai. Žmonės prie tunelio. Trys arba keturi žmonės apšaudė. Jie čia nais kažkur, ne? Va, tiesiai, čia. Gerai, važiuok. Su Mercedes G-Wagon. Dėmesio, Los Andos policija. Lip, greičiau. Važiuojam, sek. Gerai, sek jį. Žiūrėk tik tai, aš jau ką šaudu iš kartų padangas. Dėmesio visiems ekipažams. Duotas leidimas šauti padangas. Dėmesio visiems ekipažams. Svėjimės. Jisai nusukai kairę pusę. Jie prie tunelio. Važiuojam. Jie nuvažiuoja. Net nereikia išlipti. Ar straksas konis vis dar matojas? Ne, nematau. Trečias ekipažas. Jis dar toj pačiai pusėj? Taip. Išvažiavo. Važiuoja prie Popular Street. Nusisuko į dešinę. Seku jim. Nuvažiavo po tiltu. Prie angaro. Išlipo, atsišaudo. Važiuojame. Nesvarbu, tą padangą. Kas čia sprogo, dėmesį. Sraigtasparnis. Sraigtasparnis susprogdintas. O, velnės. Dėmesį visiems ekipažams. Ką tik buvo numuštas sraigtasparnis. Jeigu tinkamai išgirdote, tai buvo teroristinis išpuolis. Sprogo sraigtasparnis. Suprastas, trečias ekipažas, suprastas. Ir nematome, kur yra bėgliai, supratot, nematom, kur yra bėgliai.